Nu, malonu, kad vyrai suprato svarbą, kad galų galę 17 taškų esant grįžo Utena į varžybas, netgi turbūt buvo persvėrę vienu tašku ar keliais, neatsimenu. Parodėm charakterį, kas yra svarbiausia, ir laimėjom tas varžybas. Noriu pasakyti tik tiek, kad rotacija buvo maža tiek jų, tiek mūsų šiandieną. Mūsų keli žmonės sirgo savaitės eigoj, išvažiavo vienas ir taip toliau, buvo sunku. Suprato žmonės, kad jiem yra šansas duotas, kurį turi parodyti, ir pasinaudojo. 97 pelnyti taškai, gana geriausias pasirodymas šį sezoną puolime, kokios pagrindinės priežastys, pagerėjęs pataikymas, tai pažiūrėkit, tritaškių pataikymo procentas ir tritaškių 27-13, kur mūsų sezono eigoj iš 27 arba iš 30 būdavo vos keletas, tai 48%. Aišku, kovingumas ir tritaškių pataikymas. Chauncey Collinsas dabar dažniau žaidžia antro numerio poziciją. Ar tai irgi turėjo įtakos tokiam geram žaidimui šiandien? Jisai pagaliau suprato, ko iš jo norima. Aš praeitą kartą minėjau, mes žaidėm prieš Pasvalį, mes žaidėm prieš Šiaulius, jis jau buvo antru numeriu, bet dar jisai dvejodavo, nes norėdavo būti prie to kamulio, norėdavo žaisti su kamuliu kaip pirmas. Mes jam išaiškinom, mūsų sistemų yra lygiai tokios pačios galimybės jam su kamuliu žaisti būnant antru numeriu kaip ir pirmu numeriu. Ir žmogus nedurnas suprato ir to pasiekoja pelnyti taškai. Užsiminėt apie rungtynės su Pasvaliu, vis tarsi visiškai skirtingos rungtynės. Kas taip kardinaliai pasikeitė? Nieko nepasikeitė. Žmonės paprasčiausia po Šiaulių laimėję, kalbėjau su komanda, truputėlį atsipalaidavo. Rungtynėse su Pasvaliu truputėlį išdygo sparnelį žaidėjam, buvo pokalbių su visais. Ir dabar viskas kitaip. Vėl viskas į savo vėžės. Dabar populiariausias posakis yra: trenerių zuikiu važiavom. Tai mes lygiai taip pat šiandieną. Lygiai taip pat pradėjom. Du kėlinių zuikiu, kaip sako. Bandė kaip nors žaisdami čia, Kėdainiai, gal čia kaip nors kažkam atrodo. Taigi LKL'as yra, aš nesuprantu, ten tas galvas reikia būtų gerai perprogramuoti, bet žmonės yra. Nu vat kažkur atsipalaidavom. Tai turėjom minus 17 sugebėjom turėti. Paskui sugebėjom grįžti į rungtynės tiesiog paprastai darydami tos pačius dalykus. Po pertraukos, nu, liktai pakeitėm, grįžom. Bet tada nutrūko keletą mūsų legionierių. Vienas sugalvojo per visą aikštę ten varytis, mestis kažkokią nesąmonę, kitas irgi. Tiesiog, nu, tais didvyriais. Šiandien ne didvyrių reikia, mums reikia pergalės išvykoje. Tai vat šiandien per tuos kelis didvyrius kažkaip tai puolime nutraukėm savo, jau liktai ir pliusę buvom, jau liktai pagavom tą ritmą, kontroliuot pradėjom, bet vat gavosi kaip gavosi, tos kantrybės neišturėjimas. Iš tikro, tai kaip ruošėmėms, taip ir turėjom. Galbūt čia negali vien tik sakyti, nes neturėjom treniruočių. Ten iškryto porą žmonių, tai irgi nepasiruošus yra sudėtinga su bet kožiai. Šis, kaip sakau, Lietuvos krepšinio lyga, žaidė išvykoje, čia tie lankai, kaip Virgis sakė, tokie labai dideli, krenta visiems ir mum, ir jiem, tai čia tik spėk traukti. Tai va, tai toj vietoj pritrūko mūsų to, kaip sako, nu, tokios bendro darbo, bendros minties gynyboje. Akivaizdžiai, polime čia 93% fantastiniai. Tai čia net nėra ką kalbėti. Čia reiktų tik tai džiaugtis tokiu polimu, bet nu, gynyba tai antroji pusė liktai pagerinom, bet tai nebuvo gerai visiškai. Tris rungtynės iki šiandien pavykdavo išlikti iki tų 10 klaidų, šiandien vėl 16. Kokios priežastys? Priežastys paprasta. Prastai pradėjom, paskui pradėjom skubėti. Norėjom greičiau nugalėti, greičiau kaip čia. Nėra atlošti, lietuviškas žodis. Grįžti atgal. Minus 3, minus 2, greiti sprendimai, kažkokie perskubėjimai, va tos kantrybės ir neturėjom. Vėl grįžom link savo klaidų, tos skaičiaus, negero skaičiaus. Šitie dalykai irgi neprisidėjo, bet čia pasekai yra. Čia, nu, aišku, man pritrūko šiandien galbūt ir agresyvumo tokio, tokiais metimais bandėm šiandieną įžaisti, bet agresyvumo į vidų truputėlį mažoka buvo. Truputėlį, aišku, teisėjavimas tai irgi toks stebuklingas, tai kaip zuikiam tas teisėjavimas, irgi tas populiarus žodis zuikiam, tai, nes nu, šviesiausias teisėjas tai šiandien tragedija, tai dabar yra taip, tai aš taip įsivaizduoju, tas lygis teisėjavimo turi būti
Tai jeigu mes paimam kontaktinį krepšinį, tokio Eurolygos tipo, jeigu visi žiūrim į tą Žalgirį ir visą kitą, tai mes ir laikom tą lygelį. Dabar ne, vienas RKL lygio bauditas pradėjo šiulti. Ar čia lygin pradėjo, ar ką, kas jam ten taip atrodo? Nu, nenoriu šia dabar pavardėm, bet, kaip sako, tarp eilučių suprasim. Nu, tragedija tokios, ten prisilietimas šalia, varimas žmogus šalia jų dalkūnė pristant, tai yra legalu. Seminaruose 100 kartų tarp visų teisėjų apkalbėjo. Ne, vienam atrodo, kad tai yra nelegalu ir duoda 3 pražangas tokias. Nu, tai kažkoks tai keistumas, tai neišpasakytas. Negaliu šia kaltinti, kad teisėjai čia, jokių būdų ne teisėjai kalti dėl pralaimėjimo, bet, nu, truputėlį norėtųsi tenai irgi solidumo kitokio. Kaip ta fiesta nesportinių pražangų čia irgi didelė dalis žaidimo buvo, kaip dar? Ai, tiek to. Nu. Jie visada pasižiūrėdavo, dėl tyčinių pražangų, kadangi tokią pražangą tu gali peržiūrėti, nueiti ir pažiūrėti pakartojame, jie tikrai tą darė, reiškia, jos buvo. Nu, tai jeigu ten jie matė, jiem atrodė, kad buvo, reiškia, buvo. Aš negaliu čia dabar ginčytis. Video medžiavai vis dėl to yra kartais geriau, bet aš kalbu apie, nu, tokias visiškai niekinės, nu, čia ne krepšinis, čia tada, jeigu taip tokios baudas, čia gadinimas krepšinio, iš tikrųjų. Iš pozityvių dalykų šiandien turbūt Gyčio Radzevičiaus karjeros rungtynės. Jo, Gytis šaunu, kad jis jungiasi, viskas gerai. Jam gal vieninteliam nereikia treniruočių, nes mes, kai nesitreniravę, atvažiavom tiesiai, tai, nu kaip treniravėsi, bet neturėjom 5-5 to darbo, tai jam gal tas paprastesnis momentas, jam lengviau, jis atėjo savo ramiai, žaidė, metė ir man, aš sakau, juo aš džiaugiuosi pastaruoju metu, man trūksta legionierių rimtesnio indėlio, nes kol kas, nu, nėra jo, tiesiog nėra. Nėra tos galvos iš abiejų, vienas po traumos, kitas dar nežinau, ten laškosi kaip nežinau kur. Tai va, bet aišku, pralaimėjom kaip komanda, taip pat reikės ir išeit kaip komanda. Gaila, kad to antro rato nepabaigėm šitą pergalę. Bet sveikinam Nevėžį, nes jie buvo šiandien verti tos pergalės. Nu ką? Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.